Sveiki, aš Laisvūnas, o čia laida interneto ikonas, kur kalbinu įtakingiausius Lietuvos socialinių tinklų kūrėjus. Šiandien kalbėsime su Gerda Bieliauskaite. Labas, Gerda. Labas. Tai kągi, pradėkime nuo tavo pačios karjeros pradžios. Kodėl tu nusprendėjai kurti Facebook laivus ir kodėl galiausiai po to nusprendėjai pereiti į YouTube? Todėl, kad kai aš buvau jaunesnė, tuo metu Facebookas buvo labai populiarus tarp jaunimo. Aš visą laik norėjau būti YouTuberė. Aš žiūrėdau visokius YouTuberius, kai buvau vaikas ir labai svajau pradėti to užsijimti, bet man reikėjo užsiauginti auditoriją prieš tai, kuri mane žiūrėtų. Tai aš tiesiog nusprendžiau pradėti nuo Facebooko, todėl kad tuo metu buvo labai lengva prisitraukti sekėjų per Facebooką ir tada nuo Facebooko perėjau į YouTube'ą, kad tie mano Facebooko sekėjai žiūrėtų mano video. Minėjai, kad norėjai tapti YouTuberė ir pati žiūrėdavai daug įvairiausių YouTuberių, tai ar turėjai kažkokių įkvėpimų, kūrėjų, kurie labai patiko? Aš žiūrėdavau merginas YouTuberės, vaikinus irgi, pavyzdžiui, Shane Dawson, Trisha Paytas, Tana Mojo, aš žiūrėdavau labai daug amerikiečių. Tai sakytum, kad jie yra tavo kaip didžiausias įkvėpimo šaltinis. Ar bandėjai atkartoti jų turinio formą? Taip, bandžiau, todėl kad jie keldavo visokias istorijas iš savo gyvenimo ir aš pati su savo pirmaisiais video kėliau už kartą apie savo gyvenimą, kalbėdavau per video, istorijos pasakojau ir panašiai, tai iš jų pasisėmiau įkvėpimo. Tai kaip pasikeitė tavo gyvenimas taip staiga iš populiarėjus? Kaip reagavo į tai šeima, draugai, kaip pati reagavai? Tėvai reagavo skeptiškai, nes nesuprato, ypač mano seneliai, nelabai jie suprato, kas čia vyksta. Tėtis labiausiai priėmė mano veiklą, sakė, kad jeigu tau tai patinka, tai ir daryk, bet seneliai buvo labai skeptiški iš pat pradžių, bet dabar jau priprato ir jau žino, kad aš to užsiemu ir jie pažiūri kartais, ką aš darau, vis kita. Tai jau viskas, jau pripratė mano tokia prie tokios mano veiklos. O kaip pati reagavai tą staigų iš populiarėjimo, ar buvo nuostabos jausmas, tokia lengva šoka, ar kažkaip labai ramiai? Aš niekad nenorėjau išpopuliarėti ant tiek, kiek išpopuliarėjus esu dabar. Aš norėjau tiesiog gauti daug sekėjų ir laikų. Taip nustebau tikrai, nes po kelių metų savo karjeros pradžios jau pradėjo prie manęs prieidinės žmonės nusifotografuoti ir panašiai ir užkalbint gatvėj. Ir aš nesitikėjau, kad iki to dais, tai šiek tiek šokas yra man iki šiol. Pakalbėkime apie tavo vaikystę. Ko norėjai būti vaikystėje? Gal minėjai, kad YouTuberė norėjai būti, bet ar nuo vaikystės jau toks noras buvo? Aš vaikystėje norėjau būti tiesiog įžymi ir viskas. Norėjau ar į televiziją pakliūti, ar kur. Tiesiog norėjau populiari būti. Kažkaip tai. O kur dabar, manai, būtum, jeigu nebūtum čia, kur esi? Aš manau, kažką užsimčiau su grožiu, gal kokiam grožio salone dirbčiau, ar visažistė, ar su nagais kažką, ar panašiai, kažką tokio. Bet šiaip tai neįsivaizduoju, kur mano gyvenimas būtų, jeigu šito nebūtų. Neįsivaizduoju realiai. O nemanai, kad šie du karjeros keliai gali būti suderinami? Gali būti suderinami ir galima klientų gauti, kai esi žinomas daugiau. Bet kol kas aš neplanuoju to užsimti, bet žiūrėsim ateityje. Tai pakalbėkime apie tavo gerbėjus. Koks buvo įsimintiniausias tau įvykis su gerbėjais nutikęs? Šiaip nėra buvo kažko labai įsimintino. Dažniausiai būna, kad einu ten gatve ar kažkur į klubą einu, ar ką ir mane užkalbina, pasavo kažką, ar ten iš tolo surėkė ten Bielka, čia mano pravardė Bielka, Bielka sušaukė ar ką, tai nėra buvo kažko tokio labai įsimintino. O kaip reaguoji tokius iš tolo pašaukimus Bielka? Žiūrint, ką šaukia, nes ir aš turiu daug žmonių, kurie nemėgsta manęs ir daug, kurie mane mėgsta. Ir būna kažką pozityvaus, sušaukia ten Bielka, myliu tave, taip toliau būna, kad sušaukia kažką tokio negražaus, tai skirtumas yra, tai renkiesi tiesiog praignoruoti tokius atvejus, ar jeigu kažką gražaus sužukia, ar ką, aš susisuku, pamojuoju, bet jeigu kažką tokio nemalonus, aš tiesiog praeinu ir apsimetu, kad negirdėjau niekur viskas. Kelkimės į tavo išsikelimą į Vilnių. Kodėl nusprendėjai išsikelti į sostinę? Kodėl būtum sostinė? Aš pamenu, turėjau reikalų Vilnių, buvau pakviesta į renginį ir atvažiavau aplankyti Vilniaus ir man jis be galo patiko. Todėl, kad prieš tai aš gyvenau labai mažą miestelį Pakruojį ir ten nelabai yra ką veikti, nėra ten nei parduotuvių daug, nei klubų, nieko, ten toks mažas miestelis.
atvažiavau į Vilnių ir jis man be galo patiko. Ir aš jį grinai įsimylėjau ir supratau, kad aš turiu čia gyventi, kad aš turiu gyventi sostiniai. O ko Vilnius tave pakerėjo? Todėl, kad čia yra sostinė, čia yra daugiausia vietų, kur gali nueiti, restoranų, parduotuvių, visko, čia daug žmonių, tiesiog veiksmo daug. Tai, manau, tai mane labai pritraukia, kaip iš mažo miestelio žmogų. Mhm, tai jau tiesi jau pakankamai Vilnietą. Jo, jau 5 metai. Pereikim į kitą tavo veiklos sritį, tai apie muziką konkrečiai. Kodėl tu nusprendėjai ją kurti? Ar irgi turėjai kaip su YouTube'u kažkokių įkvėpimo šaltinių būtent muzikai? Nusprendžiau kur todėl, kad aš bendrau su keletu žmonių, kurie tuo užsiėmė ir mane kažkiek jie įkvėpė. Ir labai norėjau kažką išbandyti naują savo gyvenime, pažiūrėti, kaip man seksis. Iš neturėjimo ką veikti, kažką naujo išbandyti gyvenime ir nusprendžiau tiesiog. Ar šis pomėgis buvo vienkartinis veiksmas ar nuspręsi ir toliau tęsti? Aš nežinau, aš labai dabar pasimetus esu tame, todėl kad vis tiek ir kainuoja pinigus dainas leisti ir panašiai. Ir nežinau, 1,5 metų nesu nieko nuišleidus, tai aš dabar esu pasimetus. Tai žiūrėsim, kaip bus. Kalbant apie patį kūrybinį procesą, ar turi kokį mėgstamiausią savo video? Yra vienas vlogas, kuris man labai įsiminęs yra, ir jis yra išprivatintas, man atrodo, ir nieks jo nebegali pamatyti. Bet gal kada privatinsiu. Kaip gyvenau Pakruojį, jau tiesiog į lauką pasivaikščioti, prie upės pabūti. Ir nežinau, kodėl, bet man tas video labai patinka, todėl, kad tuo momentu jaučiaus labai gerai. Ir prisimenu tą dieną, ir kaip gerai jaučiaus tą dieną, ir tiesiog pasižiūriu ir prisimenu, kaip gera man tuo metu buvo, kai filmavau, tiesiog pasivaikščioti, jau pabūti gamtoj. Šiaip dažnas toks reiškinys yra su vlogais arba bendrinio gyvenimo pobūdžio kuriais, kad jie turi kaip savotišką laiko kapsulę savo kanale, kur pasižiūri į savo senus video ir prisimena, kokie buvo praeityje. Ar tau nutinka tokio akimirko, kad pasižiūri savo senų video ir nori prisiminti, kokia sena Gerda buvo? Tai būna ir būna, kad pasižiūri, iš vis net pažįstu savęs, kokia buvau seniau ir kokia esu dabar, kaip du skirtingi žmonės. Šiuo metu esi kiek pristabdžiusi savo video kūrimą, ar planuoji vėl grįžti? Kol kas ne, todėl, kad mano video kūryba persikėlė į TikToką. Labai daug YouTuberių šiaip yra persikėlę iš YouTube'o į TikToką su video. Tai kol kas ne, nebent jeigu dainas leis, tada į YouTube'ą bus keliamas. O kodėl pati nusprendė perėti TikToką? Todėl, kad YouTube'o daug kas nebežiūrint tiek. Aš pati net nebežiūriu vlogerių. Aš labai žiūrėdau vlogerius, gamerius ir panašiai, dabar nebežiūriu net pati. Arba žiūriu kažką ten, kas nėra vlogerių kurto, kokias dokumentikas ar ką. Dabar labai TikTokas yra ant bangos, labai lengva auditorija į naują pritraukti, visą kitą. Gali net mažiau pastangų įdėti video, nes labai trumpi video, visą kitą, tai kažkaip lengviau net kurti TikTok'e. Gal galėtum įvardinti, kokie yra tie turinio skirtumai tarp YouTube'o ir TikTok'o? YouTube'ai dažniausiai keliami video yra kokių 10 minučių iki 1/2 valandos ar net valandą kartais. Daugiau yra editinimo, nes reikia apkarpyti video, visą kitą. O TikTok'e tai tiesiog gali net neapkarpyti viso video. Ir ten max, žinau, kad galima kelti 10 minučių, bet dažniausiai žmonės kelia 3 minutės video. Kai filmuoji video YouTube'ai, turi pasiruošti, ką sakysi, ką darysi, tenai. Ir sakau, editin po to turiu, jeigu kažką tai pasakai. O tik to kažkaip laisviau viskas. Kažkaip, nežinau, viskas lengviau, paprasčiau, laisviau, nufilmuoji, gali apkarpyti biškelį ir tada įkeli iš kart ir viskas. Labiau gal organiško pobūdžio turinys gaunasi, ar ne? Ir jeigu tu kuri su gyvenimo būdu susijusi turinį, lengviau atskleisti patį save kaip asmenį. Taip, ir gali kelt per dieną kokius 5 video iš karto. YouTube'ai tai ten turi savaitę, ten kelis kartus, ar ten mėnesį vieną kartą. O čia gali kada nori, tada ir keli. Niekam neatsibos. Pasitaikė tavo tokių dienų, kur 5 TikTok'us sukeli vieną dieną? Taip. Jeigu labai atsiranda ta gislelė kūrybos, prisigalvoji kažką, tai taip prikeli. Esi save anksčiau įvardijusi kaip nelietuvišką lietuvę. Tai norėjau paklausti, ar planavai kad nors išsikelti į užsienį arba kurti turinį anglų kalbą? Aš buvau Londone nesenai ir mane labai jis
nustebino ir labai patiko man ten, tai galvoju, gal gal nors ten išsikelsi, bet nežinau, čia dar čia turiu pagyventi. Bet žiūrėsim, labai tiesiog traukia mane Londonas. Turėdama omeny, dar čia turiu pagyventi, reiškia, kad dar kažką labai nori nuveikti Vilniuje, dar nori įspūdį. Aš turiu nuomą sutartį dar turiu, tai negaliu taip imti išlėkti. Ir vis tiek, nu, labai nėra lengva paimti iš kitos šalies į kitą pasaulio galą įsikrausiu. Čia labai sunkus procesas, tai žiūrėsim dar. Ir dar reikia vizos, kad gyvent Londone. Ar svarstyti, kurti turinį anglų kalbą? Mano interneto karjera prasidėjo ne nuo Facebook'o, kai ten kuriau lietušką turinį. Mano karjera prasidėjo nuo, kai man buvo 15 metų ir aš kėliau į užsienietišką puslapį nuotraukas ir ten mano auditorija buvo užsienis. Bet po to aš nusprendžiau, kad geriau man lietušką bandyti. Tai jo, bet aš esu jau buvus užsienį, bet nežinau, man būna žmonės sako, kad aš galėčiau bandyti ir į užsienį, bet man kažkaip atrodo, ten daugiau yra konkurencijos. Nežinau, man dabar Lietuva yra ir man gerai. Mano jau žiemusi kažkokią specifinę nišą, ar ne? Jie įsitvirtinus ir nelabai matai poreikia. Taip, įsitvirtinau dabar kažkaip. Iš nuėjau pradėti, vos ne viską reiktų. Ja. Su nuėjau auditorija ir sudėtinga būtų realiai, manau. Tu minėjai apie kažkokį internetinį puslapį, ar tai Tumblr buvo? Koks tai puslapis buvo? Ten buvo WeHearted, bet ir Tumblr. Ir Tumblr aš buvau populiari, aš ten turėdau 100 000 ten. Wow, geras. Ir laiko, ar nežinau, kaip ten vadinasi, bet turėdau. Geras Tumblr platforma. Labai senai, nieks nebesinaudoja tikriausiai. Kur matai save po 5 metų? Ar nori tęsti tai, ką dabar veiki? Man bus po 5 metų 30. Neįsivaizduoju, bet manau, kad realiai tuo pačiu įsijimsiu. Turbūt, jeigu neatsibosiu žmonėjom. Jeigu neatsibosiu, tai turbūt tą patį darysiu. Nes atrodo, kad 30 metų čia jau, kai kuriam atrodo labai daug čia, reikia čia surimtėti ir panašiai, bet kai pagalvoji, 5 metų tai likę ir čia. Dar turbūt taip pat jausios, kaip jaučios dabar. Ir turbūt tą patį darysiu. O jeigu nedarysiu, turbūt gal vyrą susirasiu, šeimą susikursiu. Bet gal vis tiek influencinsiu. Kelsiu ten storius, kaip ten tos kitos influenceris su savo ten vyru, vaikais, nežinau. Gal mesiu viską, gal nuspręsiu tiesiog mest ir privačiai visiškai gyvenimą gyventi, nežinau. Sakai, kad po 5 metų manysi, kad jausies taip pat kaip dabar, bet ar tai teisinga sakyti? Ar prieš 5 metus jauteisi, na, dabar kaip dabar, iš esmės? Nu, gal mano požiūris pasikeisi šitą dalyką, bet prieš 5 metus aš dar buvau paauglė. Galima sakyti, turėjau dar tokį paauglišką mąstymą ir panašiai, dabar jau esu 25 metų beveik ir 25 metų susiformuoja tavo smegenis visiškai ir subręsti. Ir manau, kad nėra, kad kažkas ten labai pasikeis manyje. Tai pabaigai tada, koks yra tavo didžiausias tikslas čia akimirką? Aš neturiu kažkokio tai labai tikslo. Gyvenu tiesiog, žiūriu, kai nieko neplanuoju labai, nieko kažkokių tikslų neturiu. Man tikslas tiesiog būtų laiminga ir tiek gyvenime dabar. Daryt tai, ką darau, bet būt laimingesnei galbūt. Skamba kaip gražus ir kilnus tikslas. Tai kągi, ačiū tau, Gerda, šį pokalbį. Ačiū jums, mėlėjai žiūrovai, kurie prisijungė prie mūsų transliacijos. Su jumis buvau aš, Laisvūnas, ir atsisveikinu iki kitų kartų.